Toliau tęsime pamokslų ciklą pasirinkimo gale. Ir iš tikrųjų tiek daug galima kalbėti apie tai. Ir aš klausiu Viešpatie, ką tu nori, kad aš pasidalinčiau, ką man akcentuoti, ką parodyti, kas yra svarbu šiandieną. Ir Dievas iškėlė keletą minčių. Ir pradžioje norėčiau paskaityti ištrauką iš Galatams laiško 6 skyriaus. Gerai žinoma ištrauka nuo 7 eilutės. Neapsigaukite, iš Dievo nepasišaipysi. Ką žmogus sėja, tą ir pjaus. Kas sėja savo kūnui, tas iš kūno pjaus supuvimą, o kas sėja dvasiai, tas iš dvasios pjaus amžiną į gyvenimą. Nepavarkime daryti gerą, nes savo metu pjausime derlių, jei nepailsime. Tad kol turime laiko, darykime gerą visiems, o ypač tikėjimo namiškiams. Čia Paulius įvardina tą gerai žinomą principą, kad mūsų pastangos duoda kažkokius tai rezultatus. Ir jeigu mes judam kažkokia tai linkme, mes tenai ir nujudam. Mes negalim nujudėti kitur, kaip tik ten, kur judame. Jeigu mes renkamės kažką, tai mes turime tai, ką renkamės. Ir taip pat jisai čia parodo tam globaliam kontekste, tarp gyvenimo ir mirties, jis įvardina, kas yra tas pasirinkimas arba tie pasirinkimai, kurie neša gyvenimą, kurie yra sėja į tą gyvenimą, ne į mirtį. Jis kalba apie tai, kad nepavargtume daryti gerą. Jis kalba apie tai, kaip svarbu daryti gerus darbus. Taigi mes daug girdėjom pamokslų jau bent keletą apie pasirinkimus ir visi jie buvo iš esmės tarp vieno krašto ir tarp kito krašto. Aš noriu daugiau kalbėti apie niuansus, kad kartais tie pasirinkimai netrodo tokie aiškus, atrodo, vat, šitas pasirinkimas tai tikrai yra blogas ir jeigu jau taip renkuosi, tai yra tikrai blogai. Bet jeigu renkuosi va taip, tai jau yra gerai. Ir taip ir yra. Yra kažkas tai labai aišku, kas yra blogai ir kas yra labai gerai. Tačiau kartais būna taip, kad mes atrodo renkamės gerai, bet rinkdamiesi tą gerą, esame nelaimingi, nematome rezultato. Ir atrodo, kad darome, ką Dievas nori iš mūsų, bet vis tiek nematome išeities, arba kažkokios problemos mus kankina, arba nesulaukiame atsakymų. Ir tada būna, kad kyla klausimas, Dieve, tai aš vat dėl tavęs taip stengiuosi, čia viską darau ir viskas yra beprasmiška. Tačiau noriu pasakyti, kad ne visi pasirinkimai, atrodantys geri, būtinai bus Dievo valios įvykdymas. Mes nežinome konkrečiai, ką Dievas nori padaryti, todėl mes turime jo klausyti ir ieškoti, bandydami padaryti geriausia, ką galime. Dabar norėčiau, kad pažiūrėtumėm vieną video trumpą. Jis tiesiog kaip iliustracija, kuriame mąstykite žiedami tą video. Ten bus 3 dalyviai, ir apie jų pasirinkimus ir apie kelio atradimą.
Kas matė pasirinkimus, variantus kažkokius tai? Ar teko rinktis? Nu, kiekvienas praėjimas tai pasirinkimas. Arba tu pasuksi teisingu keliu, arba tu pasuksi neteisingu keliu. Ar buvot kažkas, už kas jums labiau patiko nei kitas? Ar buvo kam simpatizauti, sakėt, va, šitas tai gerai. Paskutinis, trečias geriausiai, ne, greičiausiai įveikė. Jo? Žodžiu, atrodo, paskutinis iš viso net nesuklydo, visą laiką teisingai pasirinko ir kaip greit jisai praėjo. Vidurinis tai ten taip pastoviniuodavo, pagalvodavo, niekur neskubėdavo. Taip ir mes gyvenime kartais stovime ties kažkokią kryžkelę ir nelekiam. Kitas ten nubėga į kraštą kažkur, tai ne, ten blogai grįžta atgal, nubėga teisingai, o kitas stovi ir galvoja. Čia jau pagal būdą žmogaus, kaip kas yra, bet svarbu, kad mes judėtumėm ar ne, atrastumėm, padarytumėm tuos pasirinkimus. Ir būtent noriu parodyti pasirinkimus ne kaip kažkokius paskirus dalykus, bet kaip kažką tai, kas veda į vieną. Nes mes galime, sakykime, vieną dieną rinktis gerai, o kitą dieną rinktis blogai. Ir kas tada būna? Tada mes stovime vietoje, mes niekur nenujudame, nieko nepasiekėme. Bet jeigu mes kryptingai darome teisingus pasirinkimus, gaunasi kažkoks tai rezultatas. Ar taip? Ne? Ir ar tu nori to rezultato? Ar nu, tiesiog nori, kaip čia sakyt, chill out, ar kaip? Ai, ir chill out, ir kad rezultatas būtų. Nu, tai tada, žinot, šiais laikais būna tokį vežimėlį, kur po parduotuvės vyresnio amžiaus žmonės gali važinėti, atsisėdi, važiuoji ir chill out. Ir rezultatas yra. Tai va, nežinau, galbūt kažkam ir taip veikia gyvenime. Bet Dievas, jisai kviečia mus paskui save. Ir jis turi mintį kelią, kurio mes turime nueiti. Tas kelias jau yra. Kai tu stovi ties pasirinkimu, tu kelio nematai. Tu nežinai, kas bus toliau. Tai yra nežinia priekyje. Bet tu seki paskui tą, kuris žino, kaip reikia nueiti. Jisai yra sumanęs tau tą kelią ir jis nori, kad tu jo praeitum. Ir jis nori, kad tu darytum pasirinkimus. Kartais mums taip atrodo, kad jeigu mes darom pasirinkimus, tai Dievas nežino, ką mes pasirinksim arba kur nueisim. Jis žino visą, jis mato visą vaizdą, jam viskas aišku, nepaisant to, kad mum yra neaišku. Ir mes negalim tą prasme nustebinti Dievo, kad sakyt, jis pasirinko kažką tai ir Dievas sako, aš net nežinojau, kad tu taip gali pasirinkti. Būna kartais vaikai, ar ne, jie daro kažką tai ir mes kaip tėveliai sakom, wow, koks tu šaunuolis. Bet mes juk žinojom, kad jisai tai padarys. Mes tiesiog sakom, kad padrasintumėm. Aišku, būna, kad vaikai mus nustebina, nes mes net dievai. Bet iš esmės, tai mes atvedam, sudarom sąlygas vaikam, kad jie auktų, išmoktų, atrastų kažką, pažintų ir džiaugiamės, kai jie atranda tai, ką mes esam jiem paruošę. Ar jūs patiriat tai? Jums smagu, jūs norite vaike kažkokio rezultato. Ir kai vaikas pasiekia tą rezultatą, jūs džiaugiatės. Lygiai taip pat ir Dievas, jis traukia mus, jisai skatina mus, kad mumyse vyktų pokytis ir kad tie pasirinkimai atvestų į kažkokį tai rezultatą. Ar būna tau taip, kad tu jautiesi, kad aš darau ir nėra to rezultato?
pastovėje, ne? Ar kiti irgi taip jaučiatės, ar tik vienas yra, kas jaučiasi? Aš manau, kad taip, mes susiduriam su tais momentais pakankamai pastoviai. Vieni daugiau, kiti mažiau, bet mes susiduriam su tuo, kad Dieve, ar verta taip daryti? Vienas psalmininkas, jisai susidūrė su tuo pačiu klausimu, 73 psalmėje Asafas gieda apie tai. Jisai sako nuo pirmos eilutės, tikrai yra geras Dievas Izraeliui tiems, kurių širdis tyra. Bet mano kojos vos nepasviro, vos nepaslydo mano žingsniai. Aš pavydėjau kvailiams, matydamas nedorelių pasisekimą. Jie nepatiria kentėjimų mirdami, yra kupini jėgų, jie nevargsta kaip kiti žmonės, jų nepaliečia bėdos, iš didumų ir smurtų jie rengasi lyg drabužiu, iš riebaus kūno žiūri jų akys, jie turi daugiau negu geidžia širdis, jie sugedė ir kalba piktai, iš aukšto grasina smurtu, jų burnos dangui grumoja, o liežuviai vaikštinėja po žemę. Ir taip toliau. Dabar jis kalba apie save. Nuo 13 eilutės. Ar veltui saugojau tyrą širdį ir nekaltume ploviau rankas? Ašgi buvau spaudžiamas visą dieną ir plakamas kas rytą. Jei būčiau galvojęs kalbėti, kaip jie, būčiau nusikaltęs tavo vaikų kartai. Aš galvojau, norėdamas tai suprasti, bet nepajėgiau. Kol įėjau į Dievo šventyklą ir pamačiau jų galą. Tikrai tu pastatėjai jos labai slidžioje vietoje, tu nustumėjai jos į pražūtį, jie per akimirksnį sukniubo, pranyko ir žuvo nuo išgąsčio. Kaip sapna pabundant, taip viešpatie, tu pakilęs paniekinsi jų įsivaizdavimus. Kai mano širdis buvo apkartus ir inkstus varstė degliai, aš buvau kvailas ir neišmanantis, lyg gyvulys tavo akivaizdoje. Tačiau aš nuolat esu su tavim, tu laikai nutvėręs mano dešinę ranką. Tu vesi mane savo patarimu ir galiausiai paimsi šlovę. Ką aš turiu danguje ir žemėje aš trokštu tik tai tavęs. Kai kūnas ir širdis sunyksta, Dievas yra mano širdies stiprybė ir mano dalis per amžius. Tikrai kas toli nuo tavęs pražus, tu sunaikini visus, kurie tave palieka. Man gera artėti prie Dievo, viešpačių Dievų aš pasitikiu, kad pasakočiau apie visus tavo darbus. Ar tai nusako tą jausmą, kurį kartais patiri? Kartais atrodo neteisybė vyrauja. Kartais keli klausimą, Dieve, kodėl aš turiu kentėti ir kankintis? Ir tada, kaip mes atsistojam prieš pasirinkimą toje vietoje, ar sakyti, ne, tai yra nesąmonė, nieko tai neduoda, geriau aš rengsiuosi tuo smurtu, geriau aš būsiu kaip tie, kuriems sekasi, nes, nu, nekalba Dievas, negirdi manęs. Nėra jokio Dievo, arba gal jisai neįdomus aš jam. Ar mes darom sprendimą tokį, kaip Asafas darė, kai sako, ne, aš nusprendžiu, tu esi mano dalis. Aš geriau būsiu arti su tavim, nes labai staigus yra galas tu. Jie čia taip atrodo, o čia jau jų nebėra. Labai trumpalaikis. Jeigu mes sudedam viltis ir galvojam į šitą žemę, kas vyksta? Mūsų pasirinkimai visi veda į gyvenimą šitoj žemėj. Ir viskas, ką mes darome, susiję yra tik tai su čia. Ir tada, nesvarbu, kad kartais atrodo geri pasirinkimai. Nu, aš nieko blogo nepadariau. Bet jeigu mano dalis nėra jis,
jeigu ne jis man yra svarbiausias, tada tie mano pasirinkimai, jie turės tik trumpalaikę naudą ir amžinybei naudos nesuteiks. Palyginimui pažiūrėkim, kaip Paulius apie Jėzų sako, Filipiečiams laiške antrame skyriuje, nuo 5 eilutės. Jis sako, būkite tokio nusistatymo kaip Kristus Jėzus, kuris esybė, būdamas Dievas, nesilaikė pasiglemžę savo lygybę su Dievu, bet apiplėšė save ir esybė tapo tarnu ir panašus į žmones. Ir išorė tapęs kaip žmogus, jis nusižemino, tapdamas paklusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl Dievas jį labai išaukšino ir suteikė jam vardą aukščiau visų kitų vardų, kad Jėzaus vardui priklauptų kiekvienas kelias danguje, žemėje ir po žeme, ir kiekvienos lūpos Dievo Tėvo šlovė išpažintų, kad Jėzus Kristus yra viešpats. Mes matome Jėzaus pasirinkimą. Jis apsisprendė atsisakyti visko, ką turėjo. Jis paliko viską iki tokio laipsnio, kad netgi atėjęs į žemę, jis nuėjo dar toliau iki galo tam paklusnumo keli, apiplėždamas save visiškai, išdalindamas save skaudžiausia, gėdingiausia mirtimi. Ir Dievas, sakoma, jį išaukštino. Ar svarbu, iš kokios perspektyvos mes darom pasirinkimus? Jeigu mes stovim toj vietoj, kaip Asafas stovėjo, kai jis patyrė gundimą, natūralu, kad jis sviravo tarp pasirinkimo arba eiti kaip tie, kurie vat štai kaip jie šauniai gyvena, kaip jiems sekasi. Arba pasirinkimas toliau likti tokiu apiplėštu, pasijutusiu, kad veltui aš čia dėl Dievo kažką tai dariau, saugau save, norėjau jam patikti. Toksai pasirinkimas, nes jis taip žiūrėjus buvo toj vietoj. Dabar koks pasirinkimas Jėzaus atveju, kai jis mato, ar gyventi ir likti Dievo šlovėje ir džiaugti savimi, ar gyventi dėl kitų. Dėl žmogaus, kuris puolė, kuris prarado viską, ką buvo gavęs iš Dievo, kuris negrįžtamai atrodytų nuklydo nuo Dievo. Ir jis pasirinko atsisakyti visiškai savęs dėl žmonių, dėl tavęs, dėl manęs. Ir jeigu mes pametam tą perspektyvą, kaip kad Paulius sako, būkite tokio nusistatymo kaip Jėzus. Ir jeigu mes tik prarandam tą nusistatymą, mes atsiduriam toje Safo vietoj, kur matom, ką mums rinktis. Ar ten rinktis? Nu vis žiūrėk, kaip jam gerai sekas. Nei skankinasi čia, nei kažkokius apie Dievą klausimus sprendžia. Niekas jam nerūpi, galvos neskauda, naktį ramiai miega. O aš čia kaltinu save, tai tą blogai padariau, tai na, negerai padariau. Tai patinku aš Dievui ir nepatinku. Tai myli jis mane ir nemyli. Emocinės žaizdos kažkokios tai. Nusispjauti viską ir gyvent nesukant galvos. Ir mes nuolatos turim tą pasirinkimą. Ir ką velnės daro? Jis stengiasi mus atvesti į tą vietą, kad mes nustotumėm matyti tą Kristaus nusistatymą. Kad mes pamirštumėm apie jo meilę, kad ta meilė būtų tokia mir družba balalaika. Čia toks taika, draugystė ir balalaika. Nu čia tiesiog toks
Viena juodukė nemokėjo rusiškai tris žodžius ir vat, viską nusakė. Tai čia irgi tas pats toks gyvenimas, viskas labai gerai, gražu, visko pakanka ir Dievas mane myli, bet kas iš to, man to kaip ir neišilta, tegul jis myli, aš jam netrukdysiu. Bet, nu, koks gyvenimas tada? Tada mes ir plaukiam taip. Ir ten biškiai, ir to biškiai, ir tai biškiai, ir sekmadienį ateinam, griekus nuplaunam ir toliau gyvenam. Tokie kaip šiuolaikiniai katalikai kultūriniai. Užsiregistruojam. Bet jeigu mes laikom tą nusistatymą tokį, tai atsiduriam toj padėtį, kad ar aš savo gyvensiu, ar Dievui. Ir toj vietoje atsiranda kančia. Nes savo gyventi yra lengviau negu Dievui. Mes visi norim įsipatoginti šitam pasaulį. Ir iš tiesų, mums sunkiau šiais laikais, negu tiem, vat, vis tiek buvo viskas sunku. Tas gyvenimas žemėj buvo sunkus. O mums gyvenimas žemėj lengvas. Žiūrėkit, Anglijoje valstybė išlaiko žmogų. Nu, ko jam dar reikia? Nu, gyvena iš pašalpų, skelbia evangeliją. Ir viskas gerai. Ko daugiau norėti iš čia to gyvenimo? Ir to nėra ant ribos momento. Tu skaitai Pauliaus gyvenimą, tai kaip kažkoks romanas. Tai plėšikai, tai mušė jį, tai mėtė, tai krepšį leido per sieną, tai dar kažkas tai vyko tenai. O mūsų gyvenime tos intrigos jau kaip ir nebelieka. Mes taip įsikuičiam kažkur patogiai ir gyvenam tenai kažką iš to patogumo truputėlį padarydami. Bet ar galime pagalvoti, ateiti į tokią vietą, kad būtumėm apiplėšti iki galo? Ne todėl, kad kažkas mus apiplėšė, bet todėl, kad mes patys save apsiplėšėme. Ar mes galim išdrįsti ir pažinti ir pasitikėti taip Dievu? Neturiu atsakymų į galutinių kelių klausimus, kviečiančius mus judėti, ieškoti Dievo ir išeiti iš tų komforto zonų, kuriuose mes taip norim pasilikti. Būna taip, kad sustojame mes tam labirinte ir nenorim eiti, nes ten, pavyzdžiui, maisto kažkur padėta tam kampe yra. Ir kuo didesnė krūva maisto, tuo mes ilgiau ten toj vietoj pasiliekame, taip ir nepraidami iki to tikslo, kur Dievas mus šaukia. Nes mes galime sau leisti, mus niekas neveja, kad mes būtinai turime judėti. O kartais būna taip, kad mes nueiname neteisingą kryptim ir pasiklystame. Ir prarandame viltį ir nerandame kelio pas Dievą. Ir sakome, Dieve, kur tu esi? Kodėl tu nepadedi man, neišvedi manęs? Aš nematau jokios išeities. Kas tom žiūrkiam, koks buvo bruožas būtingas, jos visada tikrindavo, ar yra praėjimas ar ne. Ar gal per viršų yra pralipimas? Jos kartais taip pasitikrina, iš šoną nubėga, ten nėra, aha, grįžt atgal, bet kokiu būdu jos čiupinėja. O mes kartais gyvenam, susikuriam tam tikrą iliuziją, velnės mūsų apgauna, mes patikime ir mes gyvename toje iliuzija, joje ir galvojame, kad nėra išėjimo iš situacijos, bet tai yra tik iliuzija. Išėjimas visada yra. Velnio tikslas nugrūsti mus į kažkokį tai kampą, apdėlioti įvairiausiom iliuzijom ir tada priversti mus daryti neteisingus sprendimus. Įsivaizduok dabar, tu įkritai į šulinį. Ir dabar tu mastai apie gyvenimo prasmę.
ir galvoju, kokius dabar sprendimus priimti. Ir kokią tu perspektyvą begalvotum, tau ta perspektyva yra tik tokia. Ar tu gali kažkokius didžiulius gyvenimo planus kurti? Nieko tu negali. Vienintelis dalykas, ką tu gali nuspręsti, tai išlipti iš šulinio. Ir tada daryti kažkokius tai kitus pasirinkimus. Jeigu mes atsidurėme situacijose, kuriuose nėra išeities, žino, kad visada yra dvi išeitis. Pirma, tai yra išeitis, o antra – aklavietė. Ir velnės labai norėtų, kad mes visada rinktumėmės tą antrą sprendimą – tai aklavietė. Nu, tai aklavietė. Nu, tai nėra išeities. Nu, tai ir sėdėk tenai. Jo, tu labai geras, taip, taip. Nu, pažiūrėk, kaip tu kenti. Nu, kaip Kristus kentėjo, beveik taip jau. Dar truputėlį pasėdėk ir bus jau lygiai, lygiai taip. Taip, taip, tu vargšas, taip, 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 nieks tavęs nesupranta. Jo, jo. Ne. Išeitis yra kabinkis į sieną. Ir lipk aukštyn. Nesvarbu, kas atrodo. Nesvarbu, kokios fantazijos tau sukyla. Nesvarbu, kaip tu jautiesi, nėra jėgų, beviltiškas. Ne. Lipk į viršų. Ir tada, kai tu pamatysi, tada daryk sprendimus. Velnės įgrūda į kampą. Pabarsto trupinėlį, sako, jo, jo, maitinkis čia, tu viskas gerai bus, nebadausi čia, gyvenimas, nu, kent pusėtinas. Aš tau ir dainelę padainuosiu, šienelį atnešiu. Žodžiu, kad tik mes sėdėtumėm, bet ar mes galim toj vietoj supykti tiesiog ir išlipti. Pyktis yra gerai tam tikrose situacijose. Jeigu nėra jau jėgų niekam kitam, tai supyk tada. Žinot, kaip raketa yra, kad iškiltų į atmosferą, tai ten iš pradžių reikia daug jėgos labai, po to jau mažiau ir mažiau ir po to jau visai netiek jau daug atskristų. Tai kartais pyktis gali pasitarnauti tą jėgą, kuri iškelia tave iš to šulinio, o po to jau tegul jo jau nebebūna tenai. Buvo toks etapas gyvenime, kai aš buvau velnio iškamša vaikam kambarį pakabinės. Jam labai patiko spardyti, daužyti, žodžiu, tą iškamšą. Už tai namuose būdavo ramiau truputėlį. Svarbu surasti šaltinį, į adresą, į ką tą pyktį nukreipti. Ir neklausyti pasakų. Niekada nebrėžk tolimų perspektyvų ir nedaryk viso gyvenimo sprendimų, jeigu esi šuliny, jeigu esi aklavietėj. Ne, matai aklavietę, čiupinėkis toliau. Yra išeitis. Yra. Atsimena tą video apie tą iguaną, kuri buvo tos gyvatės su pančiai. Nu, jau atrodo, jau kokia ten išeitis. Nu, jau ten, tai atrodo, tikrai nėra išeities. Bet išeitis buvo. Ji nesusitaikė. Lygiai taip pat ir mes. Nesusitaikykim. Daryk vieno žingsnio sprendimą ir po to dar vieno žingsnio sprendimą ir tiek, kiek reikės po tą vieną žingsnį, jeigu nematai toliau savo nosies, vis tiek judėk pirmin. Kol atrasi išeiti, kol atsivers, kaip Dievas atrodo nekalba tokiose situacijose. Mes negabus girdėti. Ne todėl, kad jis nekalba, mes įsitempiam, užsisukam, išsigastam, nebetikim ir nebegirdim.
bet išeitis visada yra. Nepasiduok tiem pančiam, kurie tave bando supančiuti. Kartais patiriam gyvenime tas žaizdas, kažkokias traumas, kurios sutraumuoja ir mes nenorim judėti niekur, nenorime daryti. Kas tai yra? Tai yra taip pat pasirinkimai. Mes darėme kažkokius pasirinkimus, mes leidome, kad mus įskaudintų, leidomės būti sužeidžiami, tada pasakėme, nu ir gerai, nu ir taip man ir reikia, arba, nu, ir neatleisiu, ir taip toliau, ir taip toliau. Žodžiu, padarom tokių sprendimų ir gyvenam po to toje klavetėje. Ir kaip to žiurkės grįžo atgal, yra, jeigu nuėjo į tą kelią, taip ir ten viduj turi grįžti atgal, kur ta šaknis yra, kur tu neteisingai pasirinkai. Ir sakyti, ne, aš darysiu teisingą sprendimą. Surasti tą šaknį, kur tą pirmą kartą tu nusukai ne ten. Ir ten prieš Dievą atsistojus daryti teisingą sprendimą. Ir tada, kai ten padarysi teisingą sprendimą, vėl sekantis, vėl teisingas, taip kasdieną, tol, kol tu praeisi tą, išgyvensi per naują tą situaciją ir tapsi kitų žmogum. Ar Dievas nėra neįtikėtinas tuo, kad jis duoda mum tas galimybės? Jis duoda mum galimybės ištaisyti tas klaidas, kurias padarėm. Jisai atveda mus prie tų šaltinių, jeigu mes norim, parodo ir suteikia jėgų pakeisti. Nes yra pasekmės mūsų pasirinkimuose. Dievas nėra stebuklingai lazdelė. Vieną kartą teko pavėžėti vieną krišnaistą. Aš taip Lietuvoje paiminėdavau tranzuojančius ir vieną kartą krišnaistas įsėdo. Ir jis sakė, nu, pas mus tai viskas taip pat kaip krikščionybėj. Sako, tik tai nereikia tos aukos. Kam ta auka? Tai ir taip Dievas viską duoda, viską padaro, viską atleidžia. Kam čia ta auka? Tai sakau, ar tau netrodo tai panašu į apgaulę? Tai jeigu tau kažkas tai žada kažką, tai ir tam kažkam niekas nekainuoja, ką jis tau duoda, tai ką jis tau duoda? Tai nieko jis tau ir neduoda. Tai yra tik apgaulė. Jis tau maitina pažadais, bet jis nieko dėl tavęs nepadarė. Žinot, būna tokie žmonės, kur sako, jo, jo, gerai. Ir tu jų niekada nematai daugiau. Jo, jo, taip, taip. Tu susitarėjai, ateini susitarimo vietą. Nėra. Nėra. Tai vadinasi, tiek ir galime buvo remtis tuo pažadu. Tačiau Dievas netoks. Dievas netoks. Jisai paukojo savo sūnų ir sumokėjo kainą, kad duotų gyvenimą. Tai, ką mes turime, pagrįsta Dievo auka. Tai yra didžiausia valiuta, didžiausia vertybė. Nedrįstu pavadinti to preke. Ir ar iš to kyla mūsų pasirinkimai? Jeigu iš to bus prasmė, bus vertė, bus rezultatas. Gerai, pažiūrėkime dabar antrą video. Jau vieną kartą matėte kažką tai panašaus, bet pasirinkimų temoje jis irgi labai tinka. Everybody?
Ar įsivaizdavote tai kaip savo pasirinkimus, pavyzdžiui? Galite matyti, kad jūsų pasirinkimas atrodytų kažkoks nedidelis pasirinkimas gali atvesti į didelį rezultatą. Galatams laiške, kai skaitė, mes matėm Paulius kalbėjo tais bendrais bruožais apie gero darimą. O vat, pavyzdžiui, laiške Korintiečiams 9 skyriui, jisai taip sako, nuo 20 eilutės. 1 Korintiečiams 9, nuo 20. Žydams buvau kaip žydas, kad laimėčiau žydus. Tiems, kurie laikosi įstatymo, tapau besilaikančių įstatymo, kad laimėčiau besilaikančius įstatymo, nors pats nesu jam pavaldus. Tiems, kurie neturi įstatymo, buvau kaip neturintis įstatymo, pats būdamas nebe Dievo įstatymo, bet surištas Kristaus įstatymu, kad laimėčiau tuos, kurie neturi įstatymo. Silpniesiems pasidariau kaip silpnas, kad laimėčiau silpnuosius. Visiems tapau viskuo, kad vienaip ar kitaip kai kuriuos išgelbėčiau. Visą tai darau dėl Evangelijos, kad būčiau jos dalininkas. Argi nežinote, kad lenktynėse bėga visi, bet tik vienas gauna laimėtojo apdovanojimą? Taigi bėkite taip, kad laimėtumėte. Kiekvienas varžybų dalyvis nuo visko susilaiko. Jie taip daro, norėdami gauti vystantį vainiką. O mes nevystantį. Todėl aš bėgu nedvejodamas ir grumiuosi ne kaip į orą smūgiuodamas, bet tramdau savo kūną ir darau jį klusnų, kad kitiems keldamas pats netapčiau atmestinas. Taigi mes matome čia Paulius, jisai turėjo strategiją kažkokią, ką jisai darys, koks jo buvo tikslas, ne šiaip belė tik tai daryti gerą, bet jis sako, visiems norėjau tapti viskuo, kad bent kai kuriuos galėčiau išgelbėti. Ir jis su vienais elgdavosi vienaip, su kitais elgdavosi kitaip. Ne tai, kad darytų kompromisą su savo sąžinė ar kažkaip tai nuodėmiautų. Jis nesakė, su nusidėjėliais elgiausi kaip nusidėjėlis. Jis tiesiog bendravo su žmonėm tą kalbą, kurie žmonės kalbėjo. Elgėsi taip, kad jis galėtų būti suprantamas tiem žmonėm, kuriem skelbė Evangeliją. Ir tada jis iškelia, kad tam, kad pasiektum tikslą, tu susikoncentruoji visas jėgas į tą konkretų tikslą. Ir tada būna rezultatas. Tada tavo pasirinkimai, net atrodo nedideli pasirinkimai, galiausia nuverčia didelius kalnus. Kaip svarbu, kad tie pasirinkimai būtų tikslus, kad mes atrastumėm. Ir tie tos kaladės, kad jas taip nuverstų, žmonės darė apskaičiavimus kažkokius, tai koks turi būti svoris, kokie turėtų būti išmatavimai, koks turėtų būti atstumas. Ir tu gali taip daryti, apskaičiuoti, apgalvoti, kokius pasirinkimus daryti. Reikalingas planas. Koks tavo planas? Ką tu sieki savo gyvenime? Ką Dievas tau yra paruošęs? Kur jis tave veda? Nepaisant, kokioj tu esi padėti, nesvarbu, kokiam kampe tu esi užstrigęs, nesvarbu, kokioje klavitėje tu esi, tu visada gali pakelti galvą ir pradėti svajoti, kalbėti su Dievu ir kelti klausimą, Dieve, ką tu nori, kad aš padaryčiau dėl tavęs? Dieve, ką tu nori, kaip man išdalinti tą gyvenimą? Koks yra mano veiksmų planas? Ką aš turėčiau padaryti, koks mano turėtų būti sekantis žingsnis, ką aš turėčiau padaryti per šiuos metus, ką aš turėčiau padaryti per 5 metus, ką aš turėčiau padaryti per 10 metų. Žinot, mes labai taip įsikvėpiam po naujų metų kelti tikslus. Vat, nuo naujų metų perskaitysiu Bibliją per metus. Arba, pradėsiu sportuoti ten. Ir geriausiu atveju mes sugalvojam, kokį planą metam laiko. Ir tada po 2 mėnesių jis pasibaigia.
Man labai patiko Bilo Geitso iš tikrųjų pastebėjimas. Jis taip yra pasakęs. Sako, mes pervertinam, ką galim pasiekti per vienerius metus ir neįvertinam, ką galime pasiekti per 10. Mes labai mastom trumpalaikiškai ir galvom, kad per metus laiko, vat aš dabar tai kai taip, ir anaip, ir žiūrėjau, jau dabar jau šitaip kaip. Ir žiūri, tu nepadarėjai to, ką tu planavai. Kodėl? Nes per daug optimistiškai galvoji, ką tu gali per tuos metus padaryti. Bet jeigu tu būtum turėjęs 10 metų planą, tu pamatytum, kad tu kur kas daugiau pasiektum per tą 10 metų, negu tu planavai. Vien todėl, kad tas planas buvo ilgalaikis. Iš tikrųjų, mums labai sunku planuoti ir planuoti tolę. Ir dar numatyti žingsnius iki to. Jau kiti gali užmigti vien beklausydami apie tai pamokslą. O ką jau kalbėt, kad planuoti ir pačiam prie to sėdėti. Man pačiam tai yra iššūkis. Ir, bet jeigu mes norime rimtai kažką pasiekti, mes turime rimtai planuoti. Žinot, įvairios kultūros statė įvairius pastatus. Bet viena yra tikra, kad tie, kurie pastatė didesnius pastatus nei trobelės, braižė sudėtingesnius brėžinius. Negali pastatyti namo didesnio nei pašiūrė be plano. Tai koks tas mūsų gyvenimas? Ar pašiūrių miestelis? Kaimelis? Ar kažkoksai tai statinys? Jeigu mes norime rimto statinį, jeigu norime va tokio rezultato, kaip tam video matėm, kad tos kaladės taip griūtų, mums reikia plano. Ilgalaikio plano. Ar žinot, kad valstybės kūrė strateginius planus ir moka didelius pinigus, sudarydami savo veiklos sritis planuodami, nes apskritai, jeigu valstybės taip nesielgtų, jos nieko nenukeliautų, niekur nepasiektų. Ir kuo tu nori daugiau padaryti, tuo daugiau turi planuoti. Tai ką, ir aukai reikalingas planas? Taip. Nes, nu, mūsų širdies gylis priklauso nuo to, kiek mes ten įlindom. Ir jeigu mes ten nelendam, tai ten nėra jokio gylio. Tada ką mes galim atiduoti? Nu, tai imk mane, sudegink dabar, nu ir ką. Kaip Paulius sako, jeigu nėra meilės, tai kas iš to, kad tu save atiduosi, paukosi. O meilė yra išmintinga, jinai turi planą. Dievas nori kažką, jis pasako kažką, tai kažką darydamas, kažką pasiekia. Keičia mūsų širdis, įkvepia mus kažkam tai, bet kad tai įvyktų, mums reikalingas planas. Todėl tegul pirmas tavo pasirinkimas būna toks, Dieve, kaip dėl tavęs turėčiau gyventi, kaip save išdalinti, ką dėl tavęs padaryti, ko tu tikiesi iš manęs. Ir tada, kuri planą. Bet tai metus laiko aš nieko nedarysiu, tik kursiu planą? Jeigu reikės, tai bus pati didžiausia auka. Lygiai tas pats, kaip statant namą, sakytų, tai kam tas pamatas? Nu tai tiesiog sudėjai plitukės eilėn, eilėn, sudėjai, sudėjai, sudėjai. Pastatėjai greičiau, kam ten taip kastis?
Bet, nu, žinom, kad jeigu nebus pamato, tai nusėstas namas subrės, sugrius, neišstovės. Lygiai taip pat ir planas. Atrodo, laikas gaištamas veltui. Ne, ne veltui. Tai yra labai svarbu. Aišku, yra kitas kraštutinumas. Yra žmonės, kurie kūrė tik tai planus. Vadinasi, architektai. Viskas tvarkoj, jeigu tu kuri planus kitiems. Bet jeigu tu esi savo gyvenimo architektas, vien tik tai, tai tada liūdnai. Tada nešiojamės daug brėžinių ir nieko daugiau doro, tik tai brėžiniai. Tokiem žmonėm labai svarbu tapti statybininkais. Žodžiu, architekto profesija šita prasme turi būti laikina, kol tu padarysi savo gyvenimo planą, o toliau turi atsiraitoti rankovės ir dirbti. Bet jeigu tu įdėjai savo širdį, kurdamas tą planą, jeigu ten tu atradai prasme, tada tu ir įgyvendinti jį norėsi, matysi prasme. O dabar įsivaizduokit, jeigu mes drauge galėtumėm suderinti tokius planus ir drauge kažką tai pasiekti. Kiek mes tada galėtumėm nuveikti? Ką tada galėtumėm padaryti, jeigu drauge kurtumėm bendrą planą? Kaip jūs manot, ar Dievas nori matyti tokius dalykus, ar ne? Ar jūs galit patikėti, kad Dievas kažką tai daugiau yra paruošęs jums, nei vien tik savo asmeninį gyvenimą? Būti dalimi kažko tai didesnio? Ar tu nori būti to dalim? Ir kokia dalim tu nori būti? Todėl mums labai svarbu jungtis drauge, judėti kažkur tai. Ir aš nekalbu dabar tik tai apie tą mielą pasisėdėjimą, kai mums smagu drauge praleisti laiką, nes mes panašus. Nes mums rūpi tie patys dalykai, bet kalbu apie tai, ką mes galim nuveikti drauge. Yra iššūkis, nes žiūrėk, tada turi atsiverti kitiem, su kuriais nesi toks panašus. Nes labai smagu būtų architektams susėsti ir kalbėti, apie kokį nuostabus yra mūsų planai. Bet kai susitinka architektas su konstruktorium, sako, ne, šitą turi panaikinti, ne, šitas neišlaikys, čia labai graži tavo fantazija, bet čia taip nepastatysi, kaip tu čia nupaišiai. Tu ką, aš gi menininkas, tu griauni mano profesinį išdidumą. Nu, reikia suderinti profesinius išdidumus, kad galėtum draugė dirbti. Ir taip yra visą laiką. Mums sunku draugė vienas su kitu ir mes vienas be kito negalim. Ką daryti? Mums reikia meilės, kantrybės, ištvermės. Ir mes tada galime įveikti, padaryti, pasiekti. Ir paskutinis dalykas. Patarlių 22 skyrius. Šešta eilutė. Parodyk vaikui kelią, kuriuo jis turi eiti, tai ir pasenęs jis nenukryps nuo jo. Labiau tiktų šitą žodį išverti, išmokyk vaiką kelio. Ir jis tada nenukreips. Kitaip sakant, tas žodis, kuris naudojama šitoje vietoje, jis nusako daugiau dalykų, nei vien tik parodymą. Jis ir išventinimą pasako, ir išmokymą, ir išugdymą gali reikšti, ir parodymą.
Žodžiu, mes turim formuoti kažkokius tai įpročius savo gyvenime. Jeigu mes suformuojame įpročius, tie įpročiai padeda mums pasiekti tikslus. Taigi, jeigu tu turi planą, tada tau reikia teisingų įpročių, kad tu galėtum įgyvendinti tą planą. Nes gali visą pasaulį pavažinėti, pasakodamas apie savo planą, bet taip jo ir neįgyvendinti. Todėl, kad pasiektumėm tokius rezultatus, kaip tose domino matėme, tai yra su mažom pastangom didelius vaisius. Atrodo, su tuo, ką aš galiu padaryti tie, kas yra neįmanoma, įmanoma tik tai, kai turim planą ir siekiam jo, formuojam save, keičiam save, pasitikėdami Dievu, ieškodami jo veido, norėdami matyti jo valios įvykdymo. Tada Dievas gali padaryti mus tokiais. Tada galim susiformuoti tos įpročius. Bet jeigu mums nesvarbu yra, ir jeigu mes pamirštame greitai, tai nieko nebus. Tai taip ir praeis viskas. Ar su planais, ar be planų. Kažkaip pragyvensim, kažkaip prasėdėsim, kažkaip parimosim. Ir viskas. Gyvenimas bėga greitai. Ar taip? Ar jaučiat, kad sunkia našta jums užkroviau? Kažkokie tylus labai visi ramus. Kentėsit, ne? Ar sunku gyvenimą nupiešiau? Jaunimas sako ne, o vyresni išmintingai tyli. Taip ir turi būti. Jaunimas pirmin, o vyresni mokomės iš jaunimo. Atidėkim savo negatyvės patirtis į šalį. Ar mes galim kažką pasiekti? Ar galim kažką nuveikti? Taip galim. Tai ką, visą gyvenimą iš naujo pradėti? Taip, jeigu reikės. Nes kitaip, kokia prasmė? Kokia prasmė nieko nedaryti? Tai yra iliuzija galvoti, kad, nu, Dievas myli mane, viskas bus gerai. Taip. Viskas bus gerai. Ar pakankamai gerai, sužinosim danguje. Ar labai ten būsi laimingas? Tai danguje vis tiek būsi laimingas. Gal? Aš nežinau. Erzinu dabar jūs. Gerai. Atneškim Dievui savo gyvenimus, mintis, tegul tos mintis, kurias jums sukėliau, tegul gimsta tais planais. Jeigu eisi tuose planuose, drąsinu, toliau kurk, toliau statyk, toliau planuok. Jeigu jau suplanavai, eik ir daryk. Ugdykis teisingus įpročius.